Ekonomika tai yra niūrus mokslas. Mūsų laukia badas, nes mūsų bus tiek daug, kad mūsų žemė neišmaitins. Turėjome karantinus, tai ko aš nesu matęs savo gyvenime kaip ekonomistas, tai ko aš nesimokiau universitete, tai apie ką aš neskaičiau vadovėliuose. Ir kaipgi dabar čia modeliuoti, kaipgi čia prognozuoti. Ji net neturi su ko pasitarti. Tas, kas gali apsakyti, aprašyti ateitį, yra arba menininkas, arba aferistas. Niekas nežino, kokia yra ateitis. Klasikinė ekonomikos teorija sako, kad žmogus yra homo ekonomikus. Racionali, skaičiuojanti būtybė. Kiekviename žingsnėje paskaičiuoja tikimybės, kas gali vykti, kas negali vykti, kokie rezultatai tikėtini, priima sprendimus. Realybėje taip nėra. Jos valdo emocijos, valdo baimės, godumai ir visi kiti dalykai. Pajamoms pakilus iki tam tikro lygio ir viršijus tą kartelę, po to laimė nebedidėja, o netgi gali mažėti. Už to fasado yra tuštybė, psichologinės problemos, emocinės problemos. Tai nėra tai, ką žmogus turi siekti ir turi pasiekti. Yra daug tokių mokymų. Parduoda būtent manipuliatyvinį dalyką, parduoda tu gali. Pinigai tai energija. Jo, tai jeigu pažaist iš tos perspektyvos. Tai yra taip blogai. Visi tie mokytojai, guru, konsultantai, visas tas šūdas yra ten tikrai didelis šūdas. Audrius mėgsta švilpauti patalpose dažnai. Nešvilp kambarį, visus pinigus prašvilpsi. Ar tiesa? Nuo tiesos iki seksualinio skandalo tik vienas žingsnis. Labą dieną. Sveiki. Nu ką, tai mes... Jūs tikslus žmogus, šiaip, reiškia, man ekonomika visą laiką asociuojasi tikslus, tai vėlgi yra toks pasakymas tikslus, kaip šveicariškas laikrodis, arba tikslus, na, gali būti toksai, tai aš ne apie vėlavimus kalbu, bet vat, tikslus, vat, pavyzdžiui, Kirilas ten susidėlioja, aš mačiau, kaip jisai rūbų susidėlioja, tai labai net simetriškai susidėlioja tenai viską. O kaip jūs? Čia pedantiškas. Taip. Na jo, bet toksai, bet aš nenoriu primesti pedantiškas, toks tik kas... Kaip jūs? Tikslus tai labai daug reikšmių turintis žodis, ar ne? Tikslus gali būti planuodamas savo laiką. Ne visada. Tikslus dėliodamas savo drabužėlius, daiktus namie. Irgi turbūt ne. Tai labiau turbūt aptakus ir prisitaikantis prie aplinkybių, kai reikia būti tiksliai kažkur, kažkurioje vietoje, tinkamai pasiruošus. Tai esu ten. Esu nubėgęs maratoną pagal planą. Ten tikslu. Lygiai, tiksliai, per šiek tiek greičiau negu per 3 valandas. Nu, taip ir pavyko. 2 valandos 59 minutės 40 sekundžių. Tai yra tokių gyvenime situacijų, kur turi labai tinkamai pasiruošti, suplanuoti ir įgyvendinti planą. Bet jeigu tai yra kiekvienam gyvenimo žingsnė, tai vada nelabai įdomu turbūt. Aš tai prisimenu, mes beveik prieš metus, taip, šiek tiek daugiau laiko matėmės, ne tai, kad matėmės, kartu improvizavom scenoje, Birštone, iškas, diskusijų festivalyje. Ir po metų labai smagu vėl susitikti, bet aš šiandien atkreipiau dėmesį, kad ryte atsikeliu, galvoju, vat, vėl susitiksime ir kaip ir vėl, aišku, nu, pagal profesiją tokia nuoroda, kad kalbėsim turbūt apie ekonomiką dar. Bet visiškai nėjo jokių į galvą klausimų apie ten pinigus arba ten ekonomiką kaip pamokslo, o visokios lindo nesąmonės ir prietarai. Jo? Ir dar mes atėjom tada į šitą būtą, ant vienos sienos kabo Frida Kahlo, ant kitos sienos Trockis. Ir man toks pirmas klausimas irgi kilo visiškai spontaniškai. Vat kaip mes padėjom tada pamatą Birštone improvizuodami, taip ir dabar. Noriu paklausti, kadangi apsupti esame Fridos Kahlo, Trockio, man kažkodėl Marksas iš karto išlindo. Tai klausiu kaip ekonomisto, ar šiais laikais verta paskaityti Kapitalą, jeigu verta, kodėl, jeigu neverta, irgi kodėl. Tai man ekonomika, atrodo, kad daugelių žmonių galvose yra kažkas tokio tarp nuobodaus ir niūraus tame spektre. Ir baisaus dar. Arba nesuprantamo. Bauginančio, taip, kas nesuprantama yra tas ir baugina. Tai aš visą laiką džiaugiuosi, kai galima pakalbėti ne apie ekonomiką. Ir čia ta aplinka ne tik paveikslai mūsų supantis, bet ir jūs žiūrėdamas, aš
tik tai apie Marksą galiu ir kalbėti. Audrius irgi pasistengė. Ir vis žvilgtelna kies kampeliu Nerijus į mane. Ir vis žvilgtelna. Sėdint arčiausiai Trockio ir tokie. Nu, tai yra kažkokia aliuzija į Leniną. Taip. Labai daug yra. Ir aš tikrai manau, kad ir Marksą, ir visus kitus klasikus verta paskaityti, net jeigu nestudijuoji ekonomikos. Ir jie yra šiek tiek pavojingi tie kūriniai, nes ant popieriaus jie yra labai įtikinami, įtikinantis, įkvėpiantis kai ką, kaip žinome istorijoje. Praktikoje jos sunku arba veik neįmanoma realizuoti, tas idėjos, kurios ten aprašytos. Ir ten tokių idėjų vėlgi skambančių yra labai daug, ar ne? Kad gali pasiekti tokią būseną, kai visi žmogaus poreikiai bus patenkinti, kiekvienas galės daryti tik tai tai, ką nori. Ir matome, beveik 200 metų, 200 metų nepavyksta tokių būsenų pasiekti niekam. Žmogaus poreikiai nėra neriboti dažniausiai. Ir tiksliau, jie dažniausiai yra neriboti ir jeigu kažką pasiekia, vis tiek nori kažko daugiau. Čia daugelių žmonių tokia būsena. Tai vat, yra tokių fundamentalių klaidingų prielaidų tuose klasikų kūriniuose, konkrečiai kalbant apie Marksą, bet tai nereiškia, kad tai negali būti įdomu skaityti. Yra šio laikinių Marksų, yra Piketty, kuris parašė Kapitalą 21 amžiuje, tai šiek tiek arčiau aktualių. Irgi tiem, kam yra artesnės kairiosios ekonominės idėjos, turėtų šiaip jau apskritai neskirstant į kairę ir dešinę. Tai yra tokie kūriniai, kurie bendram išsilavinimui labai tinka. O ar daug filosofijos ekonomikoje? Taip, filosofijos. Kas yra ekonomika? Ekonomika yra, jos pagrindai yra moralinė filosofija. Daugelis tokių pagrindų, tokių pagrindinių fundamentalių klausimų ten yra susiję ne su matematika, ne su kažkokiais ekonomikos dėsniais, ne su diferencialiniam lygtim, kuriam ten galima bandyti spręsti, imituoti problemų sprendimą, kas atsirado 20 amžiaus antroje pusėje. Bet tai yra tokie grinai moralinės filosofijos pagrindiniai klausimai, ne? Kaip paskirstyti gerovę, kaip paskirstyti turimus valstybės išteklius, kiek valstybė turi perskirstyti, kokį vaidmenį atlieka. Juk čia nėra kažkokio matematinio modelio ar kažkokio tai formulių, kuris statys ir pasakysi, bet šitą apmokestinam taip ir duodam šitam ir šitam, o tam neduodam. Visur čia yra filosofijos ir moralės klausimai, kur pagal savo išsilavinimą, pagal savo aplinkybės, pagal savo pasaulio suvokimą, pasaulėvoką, pagal vertybinę skalę, tos sprendimus priėmė. Tai čia yra ekonominė politika. Ir čia yra tikrai labai didelė dalis būtent filosofijos ir moralės klausimų. Greta to yra tas vadinamas common sense, loginis mąstymas. Visi ekonomikos dėsniai yra logiškai išmastomi. Matematikos, statistikos ten reikia tik simboliškai. Tam, kad paverstum šį mokslą, socialinį mokslą, paverstum panašesniu į tikslų į mokslą. Jeigu įsivaizduotumėt visų mokslų spektrą nuo menų, dailė, muzika, teatras, iki grynojo mokslo matematikos, tada fizika, chemija, čia atsiranda kažkokie socialiniai mokslai. Tai vat, kurioje vietoj padėti ekonomika? Ar arčiau matematikos, ar arčiau menų ir filosofijos? Aš manau, kad daug arčiau menų ir filosofijos negu matematikos. Tai vat. Ta pradėsiant labai įdomu yra Daniel Kahneman, gal pačiam teko skaityti, reiškia greitas lėtas mąstymas, ekonomikos srityje Nobelio premijos laureatas, tai vis tik tai byloja apie tam tikras kompetencijas žmogaus su savo bičiuliu, dabar neprisiminsiu, kokia ten jo pavardė, bet daug, reiškia, sudėjęs to, ką žmonės, reiškia, vaizduojasi ir kaip yra iš tikrųjų. Taip. Ir man kaip eksperto, reiškia, paties, jeigu aš teisingai suprantu, tai ar pataisykit mane, kad reiškia, pats yra tas prognozavimas, prognozės, teisingai. Ir kad tuose prognozėse, iš esmės, jeigu taip jums statistiškai, matematiškai, nuo filosofijos į realybę, tą apčiuopiamą materiją tokią, ką mes galim kaip suvokti, yra labai didelė paklaida. Kaip tuo tarpu yra didžiulės paklaidos, yra lygiai taip pat rengeno aprašymuose, yra didžiulės paklaidos. Tik tai, reiškia, toje srityje, jeigu medicinoje, tai vieni visi yra labai stipriai palaikantis vieni kitus ir negalintis tada pripažinti, kad va čia suklydo ir toksai, na, netgi ne mentaliniam lygmeny, bet bendrai kaip tokių jungčių, iš esmės, kaip sociumo tam tikro teisingai. Tai
Ar tas pats yra ir, reiškia, aukščiausio rango ekonomistų, ekonomikos srityje? Ir kokia ta paklaida ir kaip su tuo, reiškia, suklydimu? Daug klausimų, aišku, ir galų galia, ir kaip iš tikrųjų tada išlikti, ir kas išlieka tenai tose pozicijose? Čia labai įdomus ir fundamentalus klausimas. Žiūrėkit, matematikoje yra aiškios aksiomos, aiškus dėsniai, ten jokios paklaidos nėra. Ne? Jeigu mes žinome pradinės kažkokias išeities taškus, žinome dėsnius, aksiomas, mes žinome labai tiksliai, kokie bus rezultatai, tas teoremas galima įrodyti ar paneigti. Fizikoje irgi. Dangaus kūnų judėjimas, na, sumodeliuojamas, suskaičiuojamas labai tiksliai nuo labai seniai. Kai einame arčiau menų ir filosofijos, kai pradedame liesti psichologiją, socialinius mokslus, medicinoje irgi yra paklaida. Taip, aišku, ten gali, turi instrumentus, kuriais tiksliai pamatuoji temperatūrą, pasižiūri kaulus, pasižiūri kraujo sudėtį, bet yra paklaida, ar ne? Ir kuo toliau eini į kairę nuo tiksliųjų mokslų link menų ir filosofijos, link socialinių mokslų, ten tuo didesnė yra paklaida, tuo didesnis neapibrėžtumas, tuo daugiau prielaidų, tuo daugiau interpretacijų. Ir jūsų paminėtas Danielas Kahnemanas, kuris 2003 gavo Nobelio premiją, kartu su, jisai tyrimus atliko kartu su Amos Tversky, jie buvo psichologai, jie nebuvo ekonomistai, jie būtent analizavo, kaip žmogaus įvairūs kognityviniai šališkumai, jų emocijos neleidžia jiems būti racionaliais žmonėmis. Nes klasikinė ekonomikos teorija sako, kad žmogus yra homo ekonomikus. Racionali, skaičiuojanti būtybė. Kiekviename žingsnėje paskaičiuoja tikimybės, kas gali vykti, kas negali vykti, kokie rezultatai tikėtini, priima sprendimus. Realybėje taip nėra. Net nei ekonomistai, nei finansų analitikai, nei didžiausi ekspertai, jie nesielgia racionaliai. Jos valdo emocijos, valdo baimės, godumai ir visi kiti dalykai. Ir kaip juos prognozuoti? Jų negali prognozuoti. Aišku, gali bandyti apsirašyti prielaidas. Ir ką daro ekonomistai? Žiūri istorinius duomenis, kaip praeityje prie vienokio ir kitokio aplinkybių keitėsi gyventojų elgsena, gyventojų vartojimas, jų taupimas, įmonių investicijos ir taip toliau. Tada Kahnemano dėka su Amos Tversky atsirado Behavioral Economics, elgsenos ekonomika atskira disciplina, kuri integruoja psichologijos mokslo pasiekimus ir bando pamatuoti, iš kur ir kuria kryptimi gali atsirasti nukrypimai nuo to racionalios tos elgsenos. Ir kiekviena prognozė, vat ką daro tokie ekonomistai kaip aš, na, bando prognozuoti, kaip čia kitais metais gali atrodyti Lietuvoje BVP, investicijos, vartojimai, atlyginimai. Aišku, kad ten turi tam tikrus modelius, kur remiantis istoriniais duomenimis gali bandyti modeliuoti ateitį, kas atsitiks, bet ten pagrindinis komponentas yra prielaidos. Tu turi daryti prielaidas apie tai, kitaip sakant, tu turi vos nespėti, kas įvyks. Ar bus kažkoks viruso proveržis ar ne? Ar bus kažkokių politikų protekcionistinė banga ar nebus? Ar bus kažkokie geopolitiniai konfliktai, kurie pakels naftos kainą ar nebus. Ir tik tai susirašęs tą ilgiausią prielaidų sąrašą, jas gali tada kažkaip įkorporuoti, įtraukti į tos modelius ir surasti kažkokio tikslumo pavirstančio į prognozę. Bet aš pasikartosiu, tame spektre tarp tiksliųjų mokslų, kur nėra jokio nebrištumo, viskas griežtai ir aišku, ir tarp meno, filosofijos, kur yra daug erdvės fantazijai ir viskam, ką tu tik gali įsivaizduoti, kur atotrukis nuo realybės ir to, ką tu kur ir darai, yra didžiausias. Tame spektre ekonomika yra arčiau, turbūt. Tai bet, tas kitas klausimas būtų, kas tada, reiškia, nulėmė, kaip pats matytumė, kas nulėmė, tas ne tiek kompetencijas, bet gebėjimą būti tose pozicijose ekonomisto, ar, reiškia, tas analitinis mąstymas ir gebėjimas vienaip ar kitaip valdyti informaciją ir turėjimas informacijos, kiekis informacijos ir jos suvaldymas ir faktas, kad ten gali būti nuokrypiai, bet vis tiek, jeigu turi daug informacijos, tai aš taip daryčiau prielaidą, mažiau gali būti nuokrypių, mažiau informacijos, daugiau prielaidų. Ar čia apie tai yra? O šiais laikais informacija yra lengvai prieinama. Problema yra informacijos perteklius, duomenų perteklius. Ir va čia yra viena iš svarbiausių kompetencijų, tai yra kokius duomenis analizuoti, kokių duomenų ieškoti, kokius duomenis ignoruoti. Mhm. Kuri statistika mus gali suklaidinti. Ir vienas statistikas, neatsimenu pavardės, yra pasakęs, kad
Statistika yra kaip bikinis. Tai, ką ji parodo, atskleidžia, mus suintriguoja, sudomina, bet tai, ką ji paslėpia, yra esmė. Ir vat čia mes turime žiūrėti į statistiką, į duomenis, į tai ne tik ką parodo, bet ir ką paslėpia. Dėl ko atsiranda visokie nesusipratimai, nukrypimai nuo realybės ir į visus duomenis reikia žiūrėti atsargiai. Ir vat, grįžtant prie jūsų klausimo, kas yra svarbu, tai taip svarbu bazinės žinios, suprasti ekonominius procesus, suprasti dėsnius, suprasti, kad prie kokių aplinkybių tie dėsniai galbūt neveikia. Ir tada jau ieškoti tinkamų duomenų ir juos tinkamai įdarbinti. Ir ekonometrikai turi tokius posakius, ten garbage in, garbage out. Ne? Jeigu tu šiukšlės paduodi į savo modelius, tai šiukšlės ir gauni. Tai čia yra svarbus momentas, ar ne, tinkamus duomenis pasirinkti. Ir su šia problema aš labai susidūriau šiais metais. Mes turėjom pandemiją, turėjome karantinus. Tai, ko aš nesu matęs savo gyvenime kaip ekonomistas, tai, ko aš nesimokiau universitete, tai, apie ką aš neskaičiau vadovėliuose. Ir kaipgi dabar čia modeliuoti, kaipgi čia prognozuoti? Tu atsiverti naują baltą lapą, net neturi su ko pasitarti. Ir tai yra tokie unikalūs laikotarpiai, kai turi labai galimybę mokytis, tada pradedi nuo to, o kokius aš dabar duomenis galiu žiūrėti. Ar čia man reikia žiūrėti elektros suvartojimą, kiek būtuose suvartojama, kiek įmonėse, ar žiūrėti, kur kortelės braukia gyventojai, kur jų nebraukia, ar ne. Tokių visokių išvestinių duomenų, kurių galbūt praeitie nereikėjo, bet tu jų pradedi ieškoti, nes tau reikia staiga pamatyti, kas vyksta ekonomikoje, suprasti, ar tai yra didelis šokas, kokios bus pasekmės, ar bus antriniai kažkokie efektai, ar tai nuvelnys per tuos sektorius, kurie galbūt nėra paveikti. Tai vat irgi tų antrinių, antros išvestinės, trečios išvestinės irgi suvokimas. Na, dažnai mes visi kasdieniam savo gyvenime matome priežastį ir pasekmę. Ir daug sunkiau yra prisiversti žiūrėti, o kokia bus antra išvestinė, ar ne? Šitas įvykis paveikia štai šį procesą, šį reiškinį. Kaip pokyčiai ten gali pakeisti kažkokius kitus procesus ateityje, kitus reiškinius, kitus gyventojus. Turim galvoti apie tą vadinamą antrą, trečią išvestinę. Ir vat, tokių daug mintinių eksperimentų atsiranda. Ne tik tai žinoti, kas parašyta vadovėliuose, ne tik tai išanalizuoti istoriją, ne tik susirinkti duomenis, bet ir atsisėsti tyloje savo mintise ir pabandyti suvokti, kasgi gali čia įvykti įdomaus šiame pasaulyje. Žiūrėjau to, ką klausot, dar čia vat, nežinau, mes čia kalbam 10 minučių, 15. Toks pakankamai tiksliai ir struktūruotai atrodytų man iš pirmo žvilgsnio kalbam. Bet kiek domėjusi, pavyzdžiui, biografija paties, tai ten nepasakyta, kad mokykloje labai stropus buvai. Ir man labai įdomu tada, o kokioj gal aplinkoje, kaip tu pas matai tą aplinką, kurioje tu gyvenai, pradedant, reiškia, nuo šeimos, nuo draugų, nuo kiemo, kokioj tu aplinkoje augai, kokioj buvai, ir tada įdomu, iš kur galbūt tas tikslumas susiformavęs, nes tam reikia tokio, vėlgi, įgūdžių disciplinos tam tikros, kuri tu per laiką tik tai suformuojama. Aš, kai pradėjau dirbti šį darbą savo, ekonomistas banke, dabar tai buvo be lygiai prieš 10 metų. Dabar žiūrėdamas tą pastarąjį dešimtmetį, aš galiu pasakyti, kad prieš 10 metų aš beveik nieko nesupratau. Ir tuomet aš taip nemaniau. Bet visas mano darbas tuos pastarosius 10 metų buvo nuolatinis mokymasis, bandymas suprasti tai, ko aš nesuprantu. Ir dar po 10 metų aš tikiuosi, kad pagalvosiu irgi, kad prieš 10 metų aš nieko nesupratau. Ir kai jau pradė galvoti, kad jau viską žinai, tai jau čia pralaimėjimas, aišku, yra. Nes aš vis galvoju, kad aš vis mažiau suprantu apie tai, kas mus supa, kokie dėsniai veikia, prie kokių aplinkybių jų neveikia. Manau, kad vis sudėtingiau yra prognozuoti, nors aš tą darau kiekvieną dieną 10 metų. Tai čia iš dalies atsakau į tą klausimą, kad mano modus operandi yra nuolatinis mokymasis. Aš jeigu tik tai kažkurioje vietoje sustočiau bandyti suprasti tai, ko nesuprantu, tada jau būtų degradacija. Dekadansas. Mano akademinė karjera, aš augau Kaune, tokiam nejaukiam rajone. Aš dar atsimenu tą dešimtmetį,
Man sunku iš pažiūros pasakyti, kiek jų metų, bet man atrodo, jūs esate už mane jaunesni gerokai. Tai aš atsimenu tą dešimtmetį, devintasis dešimtmetis, devinto dešimtmečio pabaiga praėjusio amžiaus. Aš buvau dar visai jaunas vaikėzas. Vykdavo kovos tarp daugiabučių, kovos tarp rajonų Kauno. Tai. Tie, kas augo Kaune, tai žino galbūt. Su lasdom, su pagaliais, su akmenim. Kastetais. Kastetais eina pliektis dėl kažkokių priežasčių. Tai aš dar kažkur savo atmintyje sumatęs tokį vaizdą. Ir visas mano jaunystė praleista tokioj nelabai saugioj aplinkoj. Galų gale pirmas nepriklausomybės dešimtmetis, kai aš ten mokykla, man tuomet buvo 10 metų, paauglystė visa. Aš kiek atsimenu, buvo pilna pavojų. Mano tam rajone, mano kiemo draugai. Kas tai, koks tai rajonas? Dainavos rajonas. Aš šiaip Kaune tuo metu sunku buvo rasti tokį saugų ramų rajoną. Turbūt gal tuo, ta prasme jisai nieko labai neišsiskyrė, bet tik aš mačiau, kas vyksta aplinkui, tai buvo daug nusikalstamumo, jaunimo, paauglių tarpe, mano pažįstamų kiemo draugų tarpe tokių buvo, kurie vėliau tapo teisti, gal dabar yra nuteisti, tai aš tokio augo aplinkoj, kuri mano dabartinių, iš dabartinių perspektyvų vertinant, atrodo, buvo labai nesaugi ir nedraugiška. O kaip tada tu matėjai? Nu, tada tai buvo toks nuolatinis išgyvenimas. Bet tu turėjai, pavyzdžiui, aš žinau, kad aš pas 79-uosiu, tai mes, man atrodo, vienmečiai, tai visą laiką žinodau, kad nu, toks svarbu, kad jeigu turi tų, kurie draugų, kurie yra ten aukščiausiai kategorijai, tai tu saugus, tas nepalies. Kaip tu pats, ar buvo kažkokių, reiškia, koks tas ratas, kokia ta gentis, nes kaip sakai, kaudavosi ir kas juokingiausia, tai dažniausiai kaudavosi dėl teritorijos, kaip gentis. Tiesiog elementariai, primityviai, nes jeigu rajonas kaunasi su rajonu, tai tiesiog gentis kaunasi su gentim. Tai čia ant tiek primityvų ir visą tai vyko prieš 30 metų. Šiaip jeigu tai pasižiūrėjus iš sociologinės tokios pusės, tai čia neįtikėtini dalykai. Ir žinokit, kaip sako politikoje, nėra amžinų draugų, tai yra tik tai amžini interesai. Ar ne? Tai ten, man atrodo, irgi tokių draugų. Aš turėjau artimų draugų, paskui jau mokykloje labiau, su kuriais ir dabar palaikau ryšį. Bet ten tokie kiemo draugai, kad susiformuotų kažkokios tai stiprios grupuotės, tokios neatsimenu tokių labai, kad būtų artimų ryšių. Bet pačiam saugu būdavo, ar kieme, ar jau už kiemo teritoriją, kieme saugu, ar irgi būdavo kokių ten? Nebuvo turbūt tokių incidentų, kur aš jau tikrai būčiau atsidūręs kažkokiam rimtame pavojuje. Bet aš atsimenu, kad nuolat tokių konfliktų, muštynių nuolatinis buvo fonas. Tai gal nebuvo ten toks jau labai didžiulis nusikalstamumas, bet mano supratiniu, iš dabartinių mano perspektyvų vertinant, tai nebuvo labai tokia akademiška aplinka. Ten mokytis gerai mokykloje čia buvo pavojinga. Ir šiaip aš atsidūriau labai įdomioj tokioj aplinkoj. Aš į pirmą klasę ėjau į sporto mokyklą, ne prie namų. Važiuodavau su troleibusu prie stoties, ten buvo tokia mokykla, vienoje aš lankydavau gimnastiką iki pietų, po pietų eidavau šalia kita mokykla pamokos iki vakaro, vakare grįžtų su troleibusu namo, šešiametis. Tai pirmus taip metus praleidau, po to ir man jau turbūt užtenko, ir tėvam užtenko, perėjau į mokyklą prie namų, ten taip mokiausi kelis metus ir tada, žinot, kaip būna mokyklose A ir B klasė, ir A ir B klasės persipildo. Po 28 vaikus, viskas mokytojams per daug, tada daro C klasę ir kiekvienas auklėtojas iš A ir B klasės ten po 10 numeta. Ir numeta tokius, kur tu ačiū Dievui, eikit iš čia ir daugiau man negadinkit. Tai aš atsidūriau recidivistų C klasėj. Pats turbūt irgi gal nebuvau ten fantastiško drausmingumo vaikas, nors akademiškai aš toje mokykloje buvau vienas iš tokių pažangesnių. Ypač C klasėje aš buvau visiškas moksliukas, nes ten likę užsiemė... Geriausias tarp blogiausias čia taip užsiemė. Taip, buvau geriausias tarp blogiausias. Ten likę, tai nežinau, ten užsimdavo muštynėmis su darbų mokytoju ir ten su jais reikėjo irgi rasti tam tikrą šneką, kad negyvent nuolatiniam pavojui kažkokiai. Tai vat ta mokykla buvo tokia gyvenimo mokykla, kur... Kažkaip aš natūraliai visą laiką stengiausi
mokytis. Aš daug pastangų nedėjau, bet man sekėsi mokytis neblogai. Manęs tėvai visiškai nekontroliavo, bet aš kažkaip iš tėvų supratau, kad mokymasis yra svarbu. Ir aš supratau, aišku, iš tų aplinkinių, ten, matydamas, kaip jie nesimoko, ten, kad ne kažkokios yra perspektyvos. Tas supratimas gal nelabai gerai išreikštas tuo metu, bet jis buvo kažkur, kad nuojauta. Ištrūkti iš šito pasaulio reikia. Ir mano lūžis gyvenime įvyko tuomet, kai aš baigęs 9 klases įstojau į KTU gimnaziją, kuri, lyginant su tą mokyklą, šiaip KTU gimnazija ir tuomet, ir dabar turbūt yra viena top 3 mokyklų. Tai tuo metu iš vis ten buvo, reiškia, pati prestižiškiausia technokratinė gimnazija Lietuvoje. Taip, tai ten kas antras mokinys, ten nacionalinių olimpiadų laimėtojai, tarptautinių olimpiadų laimėtojai, tai ten jau iš visos Lietuvos surenka geriausius moksleivius, aš kažkokiu būdu įstojau ir ten visai neblogai laikiau tos egzaminus, atsimenu 17 buvau iš 80 priimtų berods, tai pat tada viskas pasikeitė, nes ten jų aplinka buvo visai kitokia. Moksliukai, gabus, talentingi, įvairiom prasmėm, ne tik ten sėdintis prie knygų, bet tai yra tokia aplinka, kurioje ir mokaisi ne tik iš vadovėlių, ne tik iš mokytojų, ne tik iš mokyklos direktoriaus, bet ir iš aplinkui esančių asmenų. Tai tarp jų aš buvau visiškas vidutiniokas. Ten taip visą laiką per vidurį būdavau. Nes ten buvo tokia sistema motivacinė, jeigu prasčiausiai mokaisi, prasčiausius gauni pažymus, tai moki 20 litų į biudžetą mokyklos. Taip. Jeigu geriau negu vidutiniškai moki, tai gauni iš mokyklos biudžeto 20 litų stipendiją. Tai aš atsimenu, kad nei mokėdavau, nei gaudavau, tai per vidurį pavykdavo išvengti tos finansinės. Bet labai įdomu. Kaip taip įmanoma, reiškia, patekusi iš tų A, B į C klasę, patekti į prestižiškiausią KTU gimnaziją technokratinę? Ar čia nėra jau toks įgimtas tas toks analitiko, reiškia, analitiko protas, kuris reikiamų momentų panaudoja maksimaliai visus resursus? Tai aš čia nebejoju ir tą rodo tyrimai, kad kiekvieno žmogaus gebėjimų pasiekimų krepšelėje yra maždaug pusė jo įgimtų dalykų, jo genai, tai, ką jis gauna iš tėvų. Kita pusė yra iš aplinkos, ką jisai gavo iš tėvų, iš mokytojų, savo pastangų dėka. Tai tikrai man niekada nebuvo sunku mokytis matematikos. Ir aš tikrai niekada neskyriau daug laiko namų darbam. Aš tą padarydavau minimaliai, kiek reikia. Tiek padarai, užtenka, aš daugiau nedarysiu. Bet aš tuo pačiu metu turėjau tam tikrą smalsumą ir užsispyrimą. Aš atsimenu, kaip dabar vieną kartą fizikos uždavinį sprendžiau. Ir aš tėčio klausiu, sakau, nežinau, kaip čia įspręst. Aš ten toj KTU gimnazijoje iš fizikos 6 gavau. Toks pobaisis pažymys buvo mano. Ir čia kažkokį sprendžių uždavinį nesuprantu, žinai. Mano tėtis buvo inžinieris. Aš esu tikras, kad jisai galėjo išspręsti tą uždavinį 10 klasės. Sako, nu tai spręsk, nu, sėdėk. Ir aš atsimenu, visą šeštadienį aš tą uždavinį sprendžiau ir sprendžiau. Ir toks ateina supratimas, nušvitimas, kad va čia tą problemą reikia spręsti taip. Tai tas smalsumas, užsispyrimas, jis padeda paskui gyvenime. Ir aš dėka turbūt savo ir gimtų tam tikrų gebėjimų ir tam tikrų pastangų ir užsispyrimų ir smalsumo sėkmingai gana mokiausi ir gimnazijoje, ir po to universitete. O bet tas žingeidumas ir va, tas akiratis, kada jisai va, tu pats pajutai, kad yra tai? Ar manau, su darbu kad mokytoju dar toj mokykloje, ar jau gimnazijai? Žingeidumas, smalsumas yra įgimti kiekvieno žmogaus bruožai. Tai tie, kas turi santykių su vaikais, tai puikiai tą žino. Nu, nėra nesmalsaus vaiko. Visur lenda, klipa, kiša savo pirštus. Aš turiu 3 vaikus namie. Ir bet ką mes darome? Neliesk, neimk, atsisies, pasėdėk ramiai. Kodėl tau čia reikia lipti, krapštyti, žiūrėti? Mes jų smalsumą, žingeidumą slopinam, bandom juos pastatyti į tokius rėmus, kurie mums netrukdytų gyvenimo per daug. Tai kiekvieno žmogaus gyvenime labai svarbu, kiek tas žingeidumas ir smalsumas yra pakurstomas, kiek jisai paleidžiamas, kiek jis yra apribojamas. Ir yra problemų, kai ir mokyklose žmogaus žingeidumas, smalsumas gali būti užgesintas.
duodi tokį nuobodų vadovėlį, formulės, kalk, sėdėk, išmok, užgesina ten bet kokią aistrą, ne? Tai aš manau, kad KTU gimnazijoje mokantis tikrai buvo mokytojai tokie ir moksleiviai tokie, kurie neslopino žingeidumo. Aš mačiau jų pasiekimus, aš mačiau jų talentus, girdėjau jų mintis ir tai irgi labai kurstė žadino mano žingeidumą, norą susipažinti su pasauliu, suprasti kuo daugiau, patirti kuo daugiau. Tai ta aplinka, kurioje mes atsidurėm, ji arba kursto, arba slopina žingeidumą. Ir aš džiaugiuosi, kad aš gyvenime turbūt dažniau atsidūriau tokioje aplinkoje, kuri neprislopino mano noro suprasti, kaip veikia šis pasaulis. Kai buvom Birštone prieš metus, pranešimas buvo labai įdomus apie meno kūrinius, apie meno, šiuolaikinio meno rinką. Ne? Noriu paklausti, o kada atsirado potraukis, susidomėjimas būtent meno? Jis atsirado, ten beje aš kalbėjau apie meną kaip reiškinį, kuris gali pritraukti bet kokio dydžio pinigus. Taip. Ir už paveikslą, kuris galbūt man, galbūt jums yra toks ne visai suprantamas. Aš ten, man atrodo, Tvomblio kelis paveikslus rodžiau, kas pasižiūrėtų, kaip atrodo Tvomblio paveikslai, tai daug kas sakytų, kad čia kažkokia keverzonė, čia nėra menas. Jo, dar David Hockney buvo. Taip, tai vat jie... Jų kūriniai gali kainuoti 50 milijonų ar ne, ten 60 milijonų dolerių. Ir man buvo įdomus toks reiškinys, kaip veikia tie aukcionai, kokius pinigus, dėl kokių priežasčių jie pritraukia. Ar tai yra racionalu, ar tai paaiškinama ekonomikos dėsniais, ar ten yra psichologija, ar ten yra visai kažkokios kitos aberacijos, kur tam tikroji žmonių grupėje atsiranda tiek daug pinigų, daugiau negu fantazijos, tada jos vis tiek kažkur tai reikia nukreipti tuos pinigus ir jie nukrypsta nebūtinai ten, kur tai yra optimalu, ar ne? Tai tas susidomėjimas meno rinka, jis atsirado ne iš meilės meno ir meno kūriniams, nors aš su malonumu nueinu į garsius muziejus, kuriuose galima pamatyti tų kūrinių, kuriuos gali žiūrėti ilgą laiką ir juose ieškoti kažko tai ir pamatyti kažką. Bet mano pagrindinis interesas buvo tas primityvus toksai bukas finansinis, ekonominis. Tai yra, kiek kainuoja tie daiktai ir kodėl jie tiek kainuoja. Nes čia pati įdomiausia, ar ne, yra konjunktūra. Kodėl kainuoja ten kažkokios įmonės akcijos tiek ar tiek gali suskaičiuoti, ne? Jos ten kažkokia uždirba, gauna pajamas, uždirba pelną, moka dividendus, investiciją. O kodėl štai toks meno kūrinys, kuris neuždirba jokių pajamų, dar net daugeliu yra nesuprantamas, kodėl jis yra toks brangus. Kas jį perka, kodėl jį perka, kaip veikia aukcionai. Ir ten yra daugybė įdomių dalykų. Ten tikrai nėra primityvi tema, nes kaip atsiranda meno kaina, kaip atsiranda kūrinio kaina, jinai gali būti dirbtinai sukūriama. Yra ištisi mechanizmai, kur meno ekspertai gali būti įtikinami, paperkami kai kuriais atvejais. Šiais laikais gali būti influenceriai, koks nors aktorius garsus, turintis milijonus sekėjų socialiniam tinkle, štai parašys, nusipirkau šio neįtikėtino jauno menininko nutapytą paveikslą, aš manau, kad jo laukia labai šviesi ateitis. Jis iš karto taps labai brangius kūrinius parduodantis autorius. Tai čia tokių daug yra labai detalių. Ilgai aptarinėjau ir Tvomblio kūrinius su savo draugais kai kuriais ir brangiausia kažkada parduota paveikslą meno istorijoje Salvator Mundi. Ar žinote, kas nutapė Salvator Mundi? Ne. Niekas nežino. Nors jis parduodamas buvo parduotas kaip Leonardo da Vinci kūrinys. Ir dėl to kainavo beveik 500 milijonų dolerių. Ir tas princas, kuris nusipirko tą kūrinį, jisai nori galvot, kad tai yra Leonardo da Vinci kūrinys. Bet įrodymų tokių nėra. Ir ten pavyko rasti kelis meno ekspertus, kurie savo ekspertiškumu pasakė, kad įėjęsi kambarį galėjai pajusti, kad ten yra Leonardo. Aš skaičiau jų tuos liudymus su šypsena. Bet tu negali įrodyti. Ir man atrodo, konsensusas meno ekspertų bendruomenė yra, kad ne pats Leonardo nutapė, čia Leonardo mokinio yra kūrinys. Ir pavyzdžiui, kai Luvras norėjo pasiskolinti šį paveikslą ir disponuoti savo
galerijose ir parodyti lankytojams, tai to paveikslo savininkas paprašė, kad Luvro meno ekspertai pripažintų, kad tai ir parašytų, kad tai yra Leonardo da Vinci Salvator Mundi. Luvro meno ekspertai atsisakė tai padaryti, nes jie neturi tam pakankamai įrodymų ir dėl to negavo to paveikslo. Vaikystėje turėjau knygelę tokią, autorius Gianni Rodari, man atrodo, vadinosi, kuo kvepia amatai. Ir ten tai buvo, kad ten mechaniko darbas kvepia tepalu, ten taip toliau. O kuo kvepia ekonomisto amatas? Ne pinigais, arba nebūtinai pinigais. Tai nors pirma turbūt daugeliui mintis, ar ne, finansų analitikas, ekonomistas, čia pinigai turbūt. Tai ne, bekvapis. Aš ką sakiau mūsų pokalbio pradžioje, ekonomika, vienas iš klasikų yra pavadinęs, tai yra niūrus mokslas. Ir dažniausiai, jeigu įsiklausytumėte į ekonomistus, jie kalba apie tai, kas gali būti blogai, kas gali įvykti blogai. Įspėja ekonomistai, kad čia gali būti krizė. Įspėja, kad čia bus nedarbo lygio augimas. Ragina ruoštis visose aplinkybėse, kad nors blogo turi pamatyti, ar ne. Tai čia yra toks polinkis, ar ne? Ir tas prasidėjo nuo 19 amžiaus, dar nuo seniau, kai buvo prognozuojama, modeliuojama, kad žmonių skaičius išaugs kitiek, kad neužteks maisto, bus badas. Ekonomistų išvada, kad mūsų laukia badas, nes mūsų bus tiek daug, kad mūsų žemė neišmaitins. Labai niūri prognozė ir dėl to tapo tas ekonomikos mokslas vadinamas niūriuoju mokslu, nors ta prognozė nebuvo tiksli. Ir daugelis ekonomistų prognozių yra netikslios arba visiškai klaidingos, visiškai pro šoną. Tai kiekvienas prognozuojantis, kiekvienas bandantis kažką pasakyti apie ateitį turi būti super kuklus ir labai skeptiškai, labai rezervuotai vertinti savo gebėjimus. Tas, kas gali pasakyti ateitį, tas, kas gali apsakyti, aprašyti ateitį, yra arba menininkas, arba aferistas. Niekas nežino, kokia yra ateitis. Niekas. Menininkai gali fantazuoti, kokia bus ateitis. Jie gali sukurti bet kokią ateitį. Aferistai gali jums bandyti parduoti kažkokią ateitį. Sakys, duok savo pinigus, aš čia investuosiu į tą projektą, čia be jokios rizikos bus graža. Ten, kur yra didelė graža, ten yra didelė rizika. Bet tik tai aferistai bando įtikinti, parduoti idėjas, vizijas, iliuzijas, kad jie žino, kokia yra ateitis. Niekas nežino, kokia yra ateitis. Mes galime tik tai bandyti savo žinių, gebėjimų, pastangų dėka šiek tiek praskleisti tą širmą ir bandyti suprasti, kas galėtų prie vienokio ir kitokio aplinkybių įvykti ateityje. Aš nuo vaikystės tokį įvaizdį turiu į Vingio parką su tėčiu vaikščiodam, yra tiltas. Ir man tėtis papasakojo, kad kada baigiamos tilto statybos yra, po tiltų atsistoja žmogus, kuris atsakingas buvo, ar ne, už visą procesą. Toliau, o viršų važiuoja sunkvežimis ir žiūri, ar tiltas sugrius ar nesugrius. Jeigu tiltas sugriūva, tai visas sunkvežimis ir tiltas užmuša inžinierių. Jo. Noriu paklausti atsakomybę ir vat, čia pirmas dalykas – atsakomybė prognozių, jo, reiškia, ekonominių. Ir antras dalykas, ką noriu paklausti, vat baimės faktorius arba nerimo faktorius dirbant tokį darbą? Labai geras klausimas. Ir tikrai šiuo aspektu yra visai kitokia nei to inžinieriaus statančio tiltą atsakomybė. Ir man dėl to labai liūdna, kad ekonomistai labai dažnai labai daug prognozių pažeria. Bus tas, bus tas, bus tas, praeina ketvirtis, to nebus, bus kažkas kitas. Ir varo nuolatinis srautas tų prognozių. Tokios nėra checks and balances, kur kad kažkas vat, grįžtų ir sakytų, tu prieš 2 mėnesius sakei, kad bus taip, kaip tu čia vertini savo tokius pasisakymus. Tai man norėtųsi, kad būtų kažkas, kas dažniau badytų pirštais ekonomistams, taip pat ir man. Jūsų prognozės buvo labai prašoma, kodėl taip atsitiko, kodėl nuolat taip atsitinka.
sakykite savo visuomeniai, tai tas truputėlį paragintų ekonomistus nesižarstyti bet kuo, bet kiek, bet kur, bet kaip ir leistų jiems ir beverstų juos naudoti tokias sąvokas, nesakyti, kad kitais metais bus taip ir taip. Dažnai sako, kad bus. Manau, kad kitais metais augs, kitais metais tas įvyks. Prie tam tikrų aplinkybių taip galėtų įvykti mūsų kuklia subjektyvę nuomonę. Taip reikėtų sakyti, tas būtų daug tiksliau. Tai dėja, tos atsakomybės nėra. Aišku, mūsų prognozijas jos turi tam tikras tiesioginės pasekmes, nes pavyzdžiui, tai, ką mes prognozuojame, tie makroekonominiai rodikliai naudojami ir kituose padaliniuose, pavyzdžiui, prognozuojant, koks bus blogų paskolų portfelis, kaip gali augti kreditavimo apimtis, tai yra atsiduria jau į realius sprendimus, realius verslo sprendimus, kurie turi paslaugų poveikį ir įtakos ir daugeliu gyventojų. Tai ta atsakomybė yra, noras tam padaryti tiksliai ir atsakingai tikrai yra, bet tikrai netokio lygio atsakomybė, kaip jūsų paminėtame pavyzdyje inžinierius stovintis po tilto. Manau, kad ekonomistus reikėtų dažniau statyti po jų statomais tiltais. Pats paminėjai kuklumą ir savo laiku net pats esi minėjęs, kad buvo ir nekuklumo apraiškų tavyje. Tokio, reiškia, asmenybės nekuklumo apraiškų, galbūt arogancijos. Įdomu, kas tai per periodas ir kame pastebėjai, ar kodėl pastebėjai? Tai kiekvienas jaunas žmogus, turbūt beveik kiekvienas jaunas žmogus, save vertina geriau, negu turėtų vertin. Mano, kad žino daugiau, negu iš tiesų žino. Ir prie tam tikrų aplinkybių gali susidaryti labai klaidingas išvadas apie savo gebėjimus ir talentus. Tai su patirtimi tu truputį įgyji šiek tiek daugiau supratimo, suvokimo, kad nieko iš tikrųjų nežinai apie tave supantį pasaulį, bet tam tikram jaunystės etape prie tam tikrų, tarkime, sėkmingų karjeros vingių gali susidaryti iliuziją, kad tu esi aukščiau kitų. Ar taip galim pasakyti, kad toksai tam šlovės laikotarpį, jeigu toksai žargoniškai pasakyti, užnešė? Galima turbūt tai pasakyti, ar ne, kad kiekvieną turbūt sėkmingame gyvenimo etape gali užnešti. Ar tai būtų karjera, ar tai būtų sportiniai pasiekimai, dar kažkokia veikla. Jeigu tai yra staigus progresas, jis gali apsvaiginti ir truputėlį pritamdyti tą realybę. Bet būna žmonės ir neša apie tai visą psichologiją, psichologijos visas mokslas, psichoterapija. Tai iš esmės, o paties patirties vienus užneša ir neša tą srovę, kokie ten būtų tos susikurtos iliuzijos. Gal. Čia nesiplėskime apie kitus, bet apie patį, kur apčiopiai, kad tave neša srovė, ar pasakė, ar... Aš buvo tokių pavyzdžių, manau, mano karjeroje, kai aš nevengdavau labai kritiškai pasisakyti apie, pavyzdžiui, kitus ekonomistus ar politikus, ir taip kritiškai, kad net tą būtų galima pavadinti žeminančiai. Ir ne visada jaunas žmogus supranta, ir yra ir jaunų, ir vyresnio amžiaus, ir labiau patyrusių asmenų, kurie galvoja, kad žemindamas kitą gali pakilti aukštyn. Bet taip niekada nėra. Ir ne visi tą supranta, kai kurie galvoja, kad visą gyvenimą žemindami kitus yra aukščiau jų ir tęsia, ir tai yra jų varomoji jėga. Kiti tą pabandę kažkada supranta, dėka galbūt aplinkinių. Ir galbūt mane supo iš tiesų tie žmonės, kurie turėjo mane supti. Ir galbūt aš natūraliai supratau, kad negali pakilti aukščiau kitų ir neturi pakilti aukščiau kitų. Ir nesi aukščiau kitų, nesi geresnis už kitus. Šiaip tai vienas man iš tokių įdomių atradimų buvo šiaurės šalių, net nežinau, kaip jų vadinti, nedėsnis būsena, vadinamas Janteloven. Tai yra, na, toks 10 taisyklių rinkinys, kur sakoma, kad vos ne kaip 10 dievo įsakymų,
Bet jų esmė yra tokia, kad negalvok, kad esi geresnis už kitus, negalvok, kad nusipelnai daugiau negu kiti ir taip toliau, taip toliau. Tai jie būtent tą tokį šiaurietišką kuklumą, susilaikymą, neišsišokimą propaguoja. Nebūtinai jisai toks dabar labai yra paplitęs ir taikomas šiuolaikiniai šiaurietiškai visuomeniai, bet jis leidžia labai pažiūrėti per kitą prizmę. Ir tada supranti, kodėl, pavyzdžiui, yra labai netaktiška šiaurės šalyse, ar tai ar Norvegijoje, ar Danijoje, kur aš kurį laiką gyvenau, didžiuotis ar puikuotis, pavyzdžiui, savo turtu, savo automobiliu, prabangių laikrodžių. Čia yra baisus netaktas. Kažkaip bandyti parodyti, kad aš turiu turtą, o jau pasakyti, kad aš dėl to turimo brangaus daikto esu geresnis už tave, nu tai čia iš viso kaip be kelnių bėgti ir spjaudyti ant kitų. Į katedrą nubėgti, tai, prie altoriaus. Ir tas labai skiriasi, pavyzdžiui, pas mus mes... Dar yra tokių, kur taip su prabangiu automobiliu, ten iškišta ranka, žinai, aš... Yra visiškas fopa šiaurės šalyse. O kaip tada vat, pats dėstytojauji ir labai nu, dėstytojo atsakinga misija, kaip ir jau praėjus, reiškia, tam tikrus etapus supratus, kad tam jaunystės vienokioj dimensijoje vienaip veikia smegenys, nuovoka ir emocionaliai vertinimas ir noras, reiškia, lyderiauti, darštis į priekį. Esant šių laikų visai tai dažnai pasikartojančiai ideologijai, tokiai lyderiavimo, toks lyderiai, visi gali lyderiavimo. Sėkmės kulto. Kaip su tuo, kaip jaunam žmogui, kaip su tuo susivokti? Nes ką girdi, tai ar, aiškiai, jis girdi, toks vat, sėkmės kulto, sėkmė, kaip, ką pats matai studentuose, komunikuojant su jais, bendraujant, kokios, aiškiai, problematikos, gal ne problematikos? Bet... Čia labai geras tas sėkmės kultas. Šiaip lietuvių kalba turi vieną trūkumą. Yra, turi žodį sėkmė. Anglų kalboje yra luck. Taip. Tai yra sėkmė, kuri dėl atsitiktinumo įvyksta. Laimėjai loteriją, luck. Įvyko. Ir yra success. Tai yra sėkmė, irgi tas pats lietuviškai sėkmė, bet tai yra jau labiau pasiekimas. Tavo pastangų, tavo priimtų sprendimų dėka, tavo prisimtos rizikos, tavo talento ir visų kitų pastangų dėka. Arba pasiekmė. Tai aš šiaip nesijaučiu pakankamai patyręs ir išmintingas, kad galėčiau būti gyvenimo būdo vadybininkų auditorijose ir galėčiau aiškinti studentam, kokie jūs turite būti, kokios sėkmės jūs turite siekti. Bet aš bandau mokydamas jos ekonomikos ir ekonomikos dėsnių, tą išmokyti rezervuotai vertinti savo gebėjimus ir savo talentus. Ir tas, pavyzdžiui, labai galioja ypač, kai kalbam apie investavimą. Kartais jaunas žmogus kažkur sėkmingai investuoja vieną kartą, antrą kartą pasirą. Jis yra genijus. Jisai padaro daug geriau, investavo daug geriau, negu daro tą... tūkstančiai, dešimtis, tūkstančių, šimtai tūkstančių profesionalų dirbančių geriausiai apmokamus darbus investiciniuose bankuose. Ir kai tu sumaišai sėkmę su sėkme, luck and success, atsitiktinumą su pastangų darbo pasiekmėmis, tai čia yra bėda. Ir būtent manau, kad bet kokio dalyko, bet kokio amato mokantis, reikia labai kukliai žiūrėti į savo gebėjimus ir į savo talentus. Tas jau savaime tada paskatina tave dar labiau mokytis ir stengtis ir tobulėti. Nes jeigu tik tai galvoji, kad tu pakilai aukščiau kitų, žinai daugiau už kitus, dar čia kitus gali sau leist pažeminti, paniekinti, kad jie čia nesuprato kažko, tai tu geriau supratai. Tai jau iš tokios pozicijos, iš tokios kėdės atsisėdus, yra labai sunku tobulėti ir sunku, mano supratimu, sunku būti rimta ir rimtai priimtam. Yra daug visokių mokymų. Daug mokymų ir daug kas moko. Daug mokymų ir daug kas moko. Čia apie tą dabartinę. Jo, iš esmės, o mokyt gali daug ko. Galiu net nedaryt, bet būt perskaitęs ten kažkiek knygų pats paminėjai. Ir pamokyt. Taip. Kaip... Tavo kokie vertinimai, kas tai per mokymai, gal tu jas klasifikuotum, ar kokie yra mokymai, o kur yra tiesiog šarlatanizmas, kur yra manipuliacijos. Su Kirilu mes tokie, reiškia, daug analizuodami, daug kalbėdami apie tai,
tokias išvadą pasidarėm ir Kirilas įvardino labai tiksliai, sako, ką parduoda, ir parduoda būtent manipuliatyvinį dalyką, parduoda tu gali. Kaip tavo vertinimai, kaip tavo matymas visų? Mano vertinimu, aš net nenoriu pradėti. Tai yra taip blogai ir net nereikia ten to klasifikuoti. Visas tas šūdas yra ten tikrai didelis šūdas. Ir čia aš neieškosiu net eufemizmo. Visi tie mokytojai, guru, konsultantai, ten socialiniuose tinkluose reklama už 79 eurus sudalyvauk ten tokiam neišskirtiniam seminare, kur tu suprasi, kur tavo yra sėkmės laiptai ir ten autentiška lyderystė pagrįsta tavo čakromis. Visi yra vienodi. Tai yra žmonės gerai įvaldę žodžio meną, šiek tiek žino psichologiją, ko nori žmogus, kokius turi lūkesčius ir pardavinėja. Ir ten geriausiu atveju tu, kažkaip kokiam filme pasėdėsi, gal gerai jausies, kad tau ten tokių pames frazių, kad tu, tavyje yra didžiulis paslėptas talentas, dar tik tai tavo aplinkybės neleido jo išlaisvinti. Kur tu beitum, tu jau ten. Taip. Jau pakeliui. Ir žinokit, jūs kaip užkabino čia šitą klausimą, aš kartais kokiam, pavyzdžiui, Facebook'e pamatau reklamą, kur yra tokia bloga, kur tokia nesąmonė, aš galvoju, kas čia gali užsikabinti už tokios nesąmonės. Ir aš ją paklikinu, ten pasižiūriu, ir tada Facebook'o algoritmai, oho, šitas ant tokių šūdų kabinasi. Taip. Ir tada eina, ir aš ten visokių, ten tap Google, ten reklamų ekspertų, ten tokie guru ant scenos šokinė. Čia yra tokių tarptautinė erdvėje daugybė, bet yra ir tų lietuviškų ten tokie. Verslas nuo nulio, ten tokie, kur patys ten nieko verslo nedarė, bet jų verslas yra, aišku, parduoti savo kvazi patarimus. Tai čia nereikia nieko klasifikuoti. Jeigu jūs matote Facebook'e reklamą, kurią ten pardavinėjo jums kažkokio tai guru mokymus, tai jau yra viskas. Daug yra tokių pasisakymų, čia vėlgi aš šaunu į tą savo rytinių klausimų bloką, kad pinigai tai energija. Jo, tai jeigu pažaisti iš tos perspektyvos, kokia tai energija, kaip jinai atrodo, kaip jinai jaučiasi? Jūs gal paklauskit tų kvazi guru ten, ar peržiūrėkit jų mokymus, tai čia yra... Tai čia va tokios durnystės, kurios, aišku, kažkam gal imponuoja, ar ne, bet... pinigai yra instrumentas, kurio pagalba mes užsitikrinam bazinius savo poreikius ir kažkurioje vietoje turim pasakyti savo, kad gana. Ir šiaip labai įdomus tyrimas prieš beveik dešimtmetį atliktas buvo berods Harvardo psichologų, jeigu gerai atsimenu, Jungtinėse Amerikos valstijose. Jie labai plačią imtį ėmė amerikiečių ir vertino, prie kokių metinių pajamų jie maksimizuoja savo laimę. Tai yra, jie nustatė vis tik tai, kad pajamums pakilus iki tam tikro lygio ir viršius tą kartelę, po to laimė nebedidėja, o netgi gali mažėti. Nes tau paskui, kad tas didint dar labiau pajamas, kad galėtų nusipirkti antrą, trečią namą ir prabangesnį sportinį automobilį, ten tau reikia paukoti laisvalaikį, ten tu paukoji santykius su šeima, atsiranda stresas, kaip apsaugoti pinigus, atsiranda stresas, kaip čia darbe pakirti karjeros laiptais, kaip ten savaitgalį padirbti. Daugybė tokių priežasčių, kurios rodo, kad iš tiesų stengimasis uždirbti visus pasaulio pinigus. Kaip jūs ten sakėte, pinigai pulsuoja energiją? Pinigai tai energija, jie turi cirkuliuoti, reiškia. Mm-hmm. Tai tikrai veda prie blogų psichologinių pasiekmių ir prie blogų, apskritai prie blogos savijautos. Ir laimės nemaksimizuoja. Tai aš dabar nenoriu ten įvardinti tų konkrečių sumų, bet tikrai tai, ką mes dažnai matome fasade, ant gyvenimo būdo žurnalo viršelių, ant ten prabangių nuotraukos su prabangiais laikrodžiais, ten automobiliai. Beje, ten mačiau vienas iš lietuviškų gurų irgi ten tokią reklamą savo platiną. Stovi laikrodis, matos automobilis, žiūri į tolį. Tokia kičinė, tokia jau klasikinė kičinė kažkokios prabangos demonstravimo forma. Už to fasado yra tuštybė, psichologinės problemos, emocinės problemos. Tai nėra tai, ką žmogus turi siekti ir turi pasiekti. Tai yra tai, ko reikia vengti.
pas esi ten minėjęs, reiškia, skiri laiką šeimai savaitgaliais. Tai ką tu pats į savo vaikus nori įdėkti, įdėginėjai, įrašyti, ar manai, kad tai prasminga, ar neįrašinėjai? Na, aš daug ką bandau padaryti vertybiniam lygmenyje. Ten vienas dalykas išmokyti vaiką rašyti ar skaičiuoti, tai aš jau šeštoj vietoj pasistengiu, kad jie eitų į darželius, mokyklas, kur tą paslaugą padarytų tos ryties profesionalai. Aišku, namie mes galime tam skirti papildomo laiko, kai reikia, bet aš pasikartosiu ir priminsiu, kad kai aš augau ir mokiausi, tėvai su manim namų darbų nedarydavo ir netikrindavo. Man tėtis buvo leidęs pačiam pasirašinėti į pažymių knygelę. Aš mokėjau jo parašą ir pats pasirašydavau. Visuomet. Tai toks pasitikėjimas, jisai labai įgalina, iš karto sukuria tam tikrą atsakomybę. Tai vat aš nemanau, kad aš labai daug skirsiu laiko vaikams namie atsisėdus prie sasvinėlio padėti išspręsti vieną ar kitą uždavinį. Bet aš ką padarysiu, tai aš pasistengsiu juos įtikinti, kad jie turi norėti išspręsti tą uždavinį, kažkokiu būdu sukurti tokias aplinkybės, kad jie turėtų motivaciją ir gebėjimą susikaupti prie tos užduoties. Aš kaip dabar sakau, atsimenu, kas buvo prieš 30 metų. Kaip aš vieną fizikos uždavinį sprendžiau pats visą dieną, visą šeštadienį, vietoj to, kad lakstyčiau po pievas, dėl to, kad man niekas jau už mane neišsprendė. Tai vat čia aš nemanau, kad aš labai daug prisidėsiu. Tą padarys mokytojai, geri mokytojai, mokyklos. Aš tikiu, kad jos tą gali padaryti. Bet kur aš jau dabar stengiuosi su labai mažais vaikais, tai jų tą vertybinį pagrindą suformuot, pasaulėžiūrą, kas yra gerai, kas yra blogai, kas yra amoralu, kas yra teisinga, kas yra neteisinga. Ir tai prasideda labai ankstyvame amžiuje, kai tu turi paaiškinti ten vaikams, kaip jie dalinasi tam tikrus daiktus, kodėl jie dalinasi, kodėl negalima fizinė jėga spręsti konfliktų. Čia tokie baziniai dalykai. Bet atsiranda ir tokie daug sudėtingesni klausimai, kuriuos turi irgi paaiškinti. Kodėl nereikia varžytis broliui ir sesiai? Kas pirmas? Čia labai sunku. Ir aš dirbu kiekvieną dieną. Gyvenimas nėra varžybos. Sakau, bus tų varžybų, bus. Jis neturi dabar varžytis, kuris pirmas užbėgs laiptis ar kuris pirmas išsivalys dantis ir tas, kuris antras turi verkt dabar dėl to. Čia ir tokia įgimta varžymosi tarp brolių ir seserų, man atrodo, savybė, bet vat, tokiuose gyvenimo situacijose aš manau, kad labai tėvai turi prisidėti prie tokios pasaulėvokos ir vertybinio pamato padėjimo, kur negali paliktos atsakomybės mokykloms, mokytojams. Nuo labai, reiškia, tų senų laikų, tūkstantmečiais galim sakyti, Indijoje kastos buvo, nu, vėlgi, neanalizuokim, dėl ko ten jos atsirado, galima būtų prielaidas įvairiausias. Imkim Angliją, kur yra visiškai, reiškia, po revoliucijos, po pramonės revoliucijos, ir galų galėt, nusišneku, ne prie ko čia ta revoliucija pramonės, bet imant reiškia aristokratiją ir tą darbo, ar ne, nu, klases. Klases, tai vat, kaip pats vat vertintum, arba kaip manai, tos klasės, ar jos nori, nenori, tiesiog egzistuoja ar kitaip nebus, nes yra mentaliniai gebėjimai ir vis tik tu jau kažkas yra arba nėra vienoj kastoj arba kitoj kastoj. Indijos kastos yra baisus blogis, anachronizmas, nenoriu apie tai išnekėti. Man labai keista, nenoriu apie tai išnekėti, bet turiu pasakyti. Man keista, kaip Indija dažnai yra dvasingumo simbolis, kur ten važiuoja prakutę, išsivalyti čakras ar kažką ten dar atverti, pamedituoti. Tai yra turbūt blogiausia vieta pasaulyje, kur ten yra žmogaus teisės pamintos, ten moteris prievartaujamos. Nu, yra daugybė blogybių, puikiai žinomų Indijoje, jokio teisingumo, žmogaus teisės nesvarbios, kastos, yra kasta, kur ten prilyginama gyvuliui.
Tai yra tikrai nedvasinga vieta, bet kažkodėl tai daugam yra vieta pamedituoti. Tai čia man yra toks nesusipratimas. Bet kalbant apie tas vadinamas jūsų klases, tai tą reikia pripažinti. Mes juk ir dabar kalbam ir Lietuvoje, 21 amžiaus 30-metį kalbam, yra kad vidurinioji klasė. Yra Eurobarometro tyrimai, kur apklausė gyventojus, ar jūs save priskiriat viduriniai klasei, ar priskiriat elitui, ar priskiriat skurstantiems. Ir gali mums atrodyti keistai, kad mes čia kažkaip rušiuojame tuos žmonės į tas atskiras klases, nors iš esmės ten vienintelis turbūt kriterijus yra jų pajamos. Ar jie sugaunamom pajamom negali užtikrinti savo bazinių poreikių, ar jaučiasi komfortabiliai, ar jaučiasi esantis gerokai aukščiau vidutinio gyventojo. Tai aš nematau daug priežasčių analizuoti tas klases, vadinamas taip, dėl to, kad tai yra tam tikras supriešinimas. Bet dažnai kyla tas klausimas, ar čia Lietuvoje didelė ta vidurinioji klasė, ar ne. Kas jai gali save priskirti, kas negali. Ką gali sauliaisti vidurinioji klasė, ko negali. Ir ta diskusija pateisinama yra tik tai vienu pagrindu, kai mes bandome kuo didesnę dalį gyventojų ištraukti iš skurdo ir nepritekliaus, iš socialinės atskirties į ten, kur yra dauguma. Dauguma gerąją prasme. Tai yra, gali komfortabiliai gyventi, nejausti jokio diskomforto dėl savo pajamų ir užimimo socialinio statuso. Bet kitose kontekstuose apie tai daug diskutuoti, kodėl reikėtų, tai nežinau. Ir tai yra svarbus klausimas, nes iš to, kaip mes apsirašome tuos, kuo skiriasi vidurinioji klasė nuo to skurstančio, priklausys ir nuo to, kokia bus valstybės ekonominė politika. Kaip tuos skurstančius trauks iš tenai. Ar per mokesčius, ar per kažkokias socialinės išmokas, o gal per švietimą. Gal per jų įgalinimą. Gal pažiūrės, kodėl jie ten atsidūrė, kaip čia padaryti, kad ateities kartos ten atsidurtų. Tai yra svarbus klausimai. Ir dėl to apie tai kalbėti reikia. Bet šiaip jau suskirstimas žmonių į skirtingas klases yra toksai, vat, gerai, kad jūs paminėjote tą Indijos pavyzdį. Tai iš karto tokia asociacija nelabai gera. Nelabai gera iš tikrųjų. Koksai būtų ekonomisto Nerijaus Mačiulio filmas, nufilmuotas 2020 metais, jeigu jisai taptų kino režisieriu? Aš čia labai ilgai turėčiau galvoti. Aš kartais pagalvoju, kokia galėtų būti knyga, kurią aš galėčiau parašyti šiais ar kitais metais ar po 5 metų. Ir manau, kad sukurti filmą yra turbūt nežinau, ir tą turbūt sudėtinga padaryti. Ir filmą sukurti tokį, kuris pritrauktų prie ekranų daug žiūrovų, ir knygą parašyti tokią, kuri nešvaistytų skaitytojų laiko. Ir kiekvieną kartą, kai aš pagalvoju apie knygą, kurią galėčiau parašyti, jaučiu tokį kažkur giliai norą, kad norėčiau tai padaryti. Man tai būtų tokia viena iš savirealizacijos formų. Bet kiekvieną kartą aš pasižiūriu į savo neperskaitytų knygų long listą lentyną, kiek yra gerų parašytų knygų pasaulyje. Ir kiekviena papildoma parašyta, kuri yra negeresnė, greičiausiai bus negeresnė, jinai ištums iš potencialių skaitytojų, atims laiką, kuris galėtų būti skirtas pačiom geriausiom knygom skaityti. Tai va dėl to yra labai nelengva įtikinti save, kad gali parašyti knygą, kurią verta parašyti. Ir mes turime daug rašytojų, kurie rašo knygas, kurios būtų geros ir jeigu nebūtų buvę parašytos. Tai labai nesinorėtų tokia rizikinga veikla truputėlį. Rizikingas projektas – parašyti knygą, kurią bus nemalonu paimti į rankas po metų, po 2, po 5. Nes žinosi, kad skaitytojas irgi prarado laiko dėl jos, jeigu netyčia susigundė ir paėmė. Tai ar čia irgi yra atsakomybė? Taip, didžiulė atsakomybė. Socialinė, medžių nekirst.
Taip. Neapgauti žmogaus, nesuteikti neteisingos vilties. Neapgauti, taip, būtent. Tai su filmu irgi turbūt galėčiau atsisėsti ir pagalvoti, koksgi čia galėtų būti siužetas, ar tai galėtų būti dokumentinis filmas apie beprotystės mūsų supančias, apie visus tos guru, mokytojus, pinigų, energijos pardavėjus, įgalintojus, autentišką, čakrišką lyderystę, apie medicinos mokslo pasiekimo neigėjus, apie tikėtojus tuo, kuo nereikia tikėti. Tikrai mes gyvename 21 amžiaus 3 dešimtmetį, kai turime tokį milžinišką mokslo progresą, tiek daug informacijos, viskas ranka pasiekiama. Pasiemi savo telefoną, skaityk mokslinius straipsnius, skaityk enciklopedijas, skaityk knygas, gilinkis, švies save. Vietoj to mes turime milžinišką visuomenės dalį, kuri pasineria į konspiracijos teorijas, į YouTube filmukus, kuriuose ten pardavinėjamos kažkokios nesąmonės, idėjos, ta prasme, peršamos. Pats esi užsiminęs apie humorą kaip svarbią tokią dalį, humoro svarbią dalį žmonijoje, žmoguje, tai sukuria tam tikrą distanciją, gebėjimą pasižiūrėti skirtingais rakursais, gebėjimą save įmesti į galbūt, reiškia, žiūrėti į save kaip į šalia, iš trečios pozicijos šalia esantį asmenį. Taip. Žinot, labai sunku pasakyti, nepadoru, sakyčiau, nemandagu sakyti, aš turiu gerą humoro jausmą. Nu, net jeigu taip manai, ar gali tai pasakyti, ar ne? Nu, toks... Nu, pavyzdžiui, aš ateičiau pas jūs į Swedbank, ar ne, ir reikėtų renginiui, tai tūkstančiai ten kažkiek vasaros šventėj žmonių, ir sakytų, ar turėjau gerą humoro jausmą? Sakyčiau, žinokit, turiu labai gerą. Sakyčiau, turiu labai gerą, pirkit mane ir neapsiriksit. Va, teatro direktorė yra ir... bet čia ne apie humorą, čia apie pirkimą. Nu, aš gal ir provokuoju, tiesiog bandau vėlgi iš visų pusių, visų rankų pasižiūrėti šitoj situacijai. Gebėjimas prajuokinti kitus, gebėjimas prajuokinti save yra be galo žavus. Ir jeigu mes visi turėtumėm, aišku, humoro jausmo skalė irgi yra labai plati, ar ne? Yra tokie paruošti, išgalvoti, nušlifuoti bairiukai, kuriuos ten, pavyzdžiui, stand-uperiai turbūt rašo metus laiko scenarijų. Taip. Praktikuojasi prieš veidrodį, tada atsistoja prieš auditoriją ir yra be galo žavus ir atrodo, kad tai yra spontaniški jokeliai, kurie mus visus išneša mus iš tos niurios kasdienybės ir praskaidrina mūsų kasdienybę. Yra humoras, kuris yra labai spontaniškas. Jūs galite, mokate kartais tą padaryti. Aš galiu, bet ne prieš kameras kartais. aš dabar man apie spontaniškumą kalbant, yra Audrius mėgsta švilpauti patalpose dažnai. O jūsų, reiškia, sritis yra susijusi su finansais, ne? Su ekonomika. O mane tėvai mokydavo, nešvilp kambarį, visus pinigus prašvilpsi. Ar tiesa? ne tiesa. Šiaip tai viešoje erdvėje, nu, dėja mano tokios pareigos, kurios man neleidžia pajokauti tiek, kiek aš norėčiau. Aš privačiose kompanijose elgiuosi visai kitaip nei čia dabar su jumis. Ir aš kartais vienas būdamas juokiuosi iš savo minčių ir aš jūsų teatro direktoriai, kai jinai mane pakvietė į Sodo gatvę, irgi norėjau taip jau atrašyti, kokias apsisaugomo priemonės atsinešti su ar skydeliais filmuosimės ar su kaukiamis, bet aišku, double entendre, čia turint omeny visą kontekstą. Tai man tokių labai dažnai šauna minčių, iš kurių aš pasijuokiu, bet aš pasilieku jas savo, nes nori būti neteisingai suprastam, interpretuotam tose aplinkose, kur nereikia būti neteisingai suprastam. Bet privačiose erdvėse mes turime galimybių palinksminti ir save, ir aplinkinius nulat. Ir aš manau, kad gebėjimas pasijuokti iš kitų ne piktdžiugiškai, nu, bet pasijuokti iš savęs. Humoras prasideda iš gebėjimo nesusireikšminti,
Nes juokingiausia kitam yra, kai tu gali pasijuokti iš savęs ir iš savo kažkokio nerangumo, savo klaidų, jas pripažinti. Yra saugiausia juoktis iš savęs ir save pastatyti tame juokingo situacijos pagrindinėme centre, ne, pagrindinio objektu. Tai yra saugiausia. Ir kitam žiūrovui, ar ne? Aišku, tie talentingi humoro virtuozai, jie leidžia savo eiti tais paribiais, kur labai rizikuoja. Ten, pavyzdžiui, pajokauja apie tam tikrus visuomenės sluoksnius, apie tam tikrų pažiūrų, kažkokius gyventojus, apie tą, kur ten gali užsitraukti jų nemalonę ir sukurti audras socialiniuose tinkluose. Šiais laikais kaip lengva sukurti milžinišką nepasitenkinimą visuomenės. Tik tai kažkas tai parašė socialiniam tinkle greitai šer, čia visi dalinasi, visi pikti, kaip jisai drįso, kaip čia pasitarė, čia tatuiruotė, čia kaip jisai pasakė apie tą. Nu, toks, mes gyvenam tokio paaštrinto reagavimo ir sureikšminimo ir tokio, nesakyčiau, greito socialinio linčo laikuose. Pasmerkimas, kur tu tikrai, ir čia yra truputį blogai, čia žudo tą tokį laisvę pajokauti. Aš dažnai norėčiau pajokauti, patraukti per dantį kažką, bet palieku tą privatiems vakarėliams, nes nu, tu labai greitai netikėtose vietose gali tapti tokios pykčio pagiežos linčiavimo audros sukūryje. Nu jo, pavojinga. Pavojinga, imant... Jums mažiau gal ne, kai esi profesionalus humoristas, gali beveik sakyti, ką nori. Kai tu esi žmogus iš kažkokio nejuokingo amato, tai kad ir noris labai pajokauti, turi susilaikyti dėja. Jo, realiai, va, čia tas turi tokį didelį privalumą ir pliusą. Šito siekti aš labai džiaugiuosi, kad sukuria labai didelės laisvės. Nes aš žiūriu, pavyzdžiui, sporto klube buvau ir su tokia dekolte prie baro. Sporto klube, kur daro... Tu buvai su dekolte? Mergina. Ai, šau. Ir su ta dekolte. Ir kažkodėl pats jie akys va čia, va, ištatiruotos. Prie krūtinės, viršui krūtinės. Sakau, aš jį galiu sakyti tiesiai šiai. Sakau, negana to, kad vyrai ir šiaip žiūri į biustą moteriai ir traukia akys. Čia mes statistiką galim pasitelkti, jeigu norit, paskaitykit. Čia ne mano įžvalgos. Tiesiog tokia statistika. Sakau, jūs dar akis tas išsitatiruojavot. Sakau, prie čia. Tai iš esmės, nu tai, kad tai, žiūrėtum ne į biustą, o į akis, iš vien... o tu vis tiek į biustą, kažlūnas. Jis norėjo, kad jai žiūrėtų žmonės į akis. Į sielą. Taip, iš vienos pusės tai galėtų būti seksualinio priekabiavimo skandalas. Taip. Sakyti tokį dalyką. Iš kitos pusės tai visiška tiesa. Tai visiška tiesa ir jo, tas lydi labai riba. Taip, labai nuo tiesos iki seksualinio skandalo tik vienas žingsnis. Taip. O aš noriu dar paklausti. Prie literatūros grįžtant, skaičiau, atsimenu vieną knygą. Vieną tik tai. Nu, ne vieną, bet man labai patiko joje pabaiga. Ten buvo tokia paskutinė frazė. Labai įstrigo. Šita knyga yra skiriama žmonijai. Taip, bet autorius gražiai užbaigė. O jūsų parašyta knyga, kam bus skirta? Nu, turbūt ne gyvūnijai ir ne augmenijai. Nu, aš suprantu, kad ne. Tai jau čia toks labai ambicingas knygos užbaigimas visai žmonijai. Ir ne, visiems. Tai net įdomu pastarė, kokia jau čia knyga tinka visai žmonijai. Tai ačiū šiaip jau už tikėjimą, kad mano bus knyga parašyta. Aš manau, kad ne tikrai bus. Aš tikrai dar nesu tuo įsitikinęs, nors kars nuo karto užplūsta tokie norai, bet jie dar netampa realybė. Tai ir nežinau, turbūt tai bus labiau nišinė knyga, ne visai žmonijai, tikrai net aš neturiu ambicijų parašyti knygą, kuri tiktų visiems žmonėms ir kuri būtų įdomi ir aktuali visiems žmonėms. Ir viena iš priežasčių, kol aš dar nerašau, nes aš nežinau, ką parašyti. Aš dar neradau nei žanro, nei tokios idėjos, kur aš taip sakyčiau, ir gali būt, kad tai viena bus diena, kad sakysiu, aš negaliu to neparašyti. Aš laukiu to, kas būtų pakankamai ilga mintis, kurios aš negalėčiau palikti tik tai savo galvoje. Ir tada aš ją parašysiu, jeigu taip atsitiks. Bet jeigu taip neatsitiks, tai supraskit, kad jos tiesiog nebuvo. Tos minties vertos jūsų. Nu, aš tai kaip bebūtų lauksiu. Kitas dalykas, noriu pasakyti, kad jaučiuosi tikrai prisipildęs ir įkvėptas. Šiandienos pokalbio ir prisimindamas Borchesą, kuris sakė, kad kūryba arba menas tai yra matematika padauginta iš ugnies, noriu padėkoti už
tokį pokalbį, kuriame buvo daug ir matematikos, ir ugnies. Aš norėčiau su jumis pabendrauti dar valandą privačiam vakarėlį. Manau, kad mes dar vienas kitą, vieni kitus labai papildytumėm įžvalgomis ir įdomiamis mintimis. Man taip pat labai patiko su jumis pabendrauti. Ačiū labai. O mes parašėm jų knygą ir norim padovanoti jums knygą. Parašėm gal ne tiek knygą, kiek parašėm ten, kaip mes jautėmės būdami vaikais, kaip mes jautėmės būdami studentais, kaip studijavom, kaip pažinom teatrą, kaip susipažinom su teatru, kaip pragyvenom 10 metų improvizacijos teatre Kitas kampas ir tiesiog kiekvienas iš aktorių, keturi aktoriai Balys, Kirilas, Martynas ir aš sudėjom šitą knygą savo asmeninius išgyvenimus, labiau tokie kaip memuarai. Aktorių paslaptys improvizacijos pamokos. Negaliu nepaskaityti jos, tikrai paskaitysiu. Man labai reikia improvizacijos pamokų. Tai galim susitikti, kada pasitreniruot. Gali. Mes irgi kartais, kai nori pirkti iš mūsų seminarus kokius, tai aš sakau, žiūrėkit, ten, nežinau, mokymasis ilgalaikis procesas, nes dažnai po seminarų vadinu, po mokymų, ką žmonės dažniausiai sako, gerai, praleidom laiką, nieks nepasakė, kad kažką išmoko. Improvizacijos pamokas aš pirkčiau daug mėliau negu, kaip jūs ten sakėte? Pinigai tai energija. Pinigai tai yra energija. Ačiū labai. Ačiū. Iki. Ačiū.